penktą BMW, E61. Įspūdžiai tikrai labai geri ir, aišku, savo minusą biški, bet patenkintas ir aš esu ir žmona, kiek važinėjom tikrai. Ir sekantis mano automobilis bus irgi BMW, aš galvoju. Aš vairuoju 7 klasės BMW, labai erdvus, talpus, komfortiškas automobilis. BMW koncernui priklauso A. Dacia, B. Mini, C. Seatas, D. Lada. Mini. Ai, tai man reikėjo reaguočio ar kaip? Tai jo, nu kas greičiau? A, supratau. Kur yra centrinė BMW būstinė? A variantas – Štutgarte. B variantas – Londone. C variantas – Münchene. Münchene. Ne, Hamburgė. Ne, ne. Kada buvo ar bus BMW 100 metų jubiliejus? A variantas 2005 metais, B variantas BMW šves jubiliejų 2020 metais, C variantas 2016 metais ir D variantas 2036 metais. 2000, a, įkurta vienas... 16, ne, 13 įkurta. Šiaip 13 arba 16 tikriausiai, arčiausiai. Tai du kažkal, ne, tarpašiai. Jis pasiduosi. Ne, aš svarbu dalyvauti. Kiek jūsų nuomonė automobilių per metus pagamino BMW? A. 1 900 000, B. Lygiai 1 000 000, C. 10 milijonų ir D. 760 000. 10 milijonų. Aš galvoju 2 milijonų beveik. 1 900 000. Tai tu visus atsakymus. Tai aš tikiuosi, kad man padovanos. Kaip ekspertas. Kuri pasaulinė garsenybė vairavo 1957 metų BMW 507? A. Frankas Beckenbaueris, B. Elvis Preslis, C. Eltonas Džonas, D. Džeimsas Bondas. Bondas? Ne. Tai kas Vokietijoje žaidė, nu? Žaidėjas Beckenbaueris? Džonas? Neteisingai. Čia štai pabūs, ten man ten. Tai šis geras. Tai reikia gal.